Simet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, ar atspėtumėte, iš kokio miesto su jumis sveikinuosi šiandien? Šiame mieste yra bažnyčia, kurios įkvėpimu tapo mislingoji Leonardo da Vinčio freska Paskutinė vakarienė. Į šį miestą kaip į kurortą vilniečiai planuodavo savo savaitgalio keliones, o šio miesto dvare 19 amžiuje buvo atidaryta viena pirmųjų kavinių – Café Riviera. Šiandien kartu su manimi kviečiu pakeliauti po įspūdingus istorijos vingius išgyvenusi miestą Lentvarį. Vos 8 kilometrus nuo Trakų nutolęs Lentvaris arba Landvarovo iki 19 amžiaus buvo nedidelis kaimas. 1838 metais Lentvario kaime buvo vos 14 kiemų. Milžinišką indėlį miesto augimui padarė geležinkelio atsiradimas ir grafų Tiškevičių šeimos indėlis pastačius, o vėliau renovavus Lentvario dvarą su unikaliu parku. Lentvario miestas pradėjo augti, kuomet 1862 metais per jį buvo nutiesta Sankt Peterburgas – Varšuva geležinkelio atšaka. Tuomet buvo pastatyta aukščiausios klasės stotis su apartamentais bei atskira sale carui. Geležinkelis atvėrė duris į Lentvarį. Miestas ėmė sparčiai vystytis ir klestėti. Kaip rašė savo prisiminimuose grafo Vladislavo Tiškevičiaus duktė Zofija Potocka, jos tėvas Lentvaryje pastatė medinį namą su restoranu, vaistinę, viešbutį, dalino neatlygintinai sklypus darbininkams ir geležinkeliečiams, kad tik miestas plėstųsi ir klestėtų. Geležinkelio atsiradimas paskatino ir mažų gamyklėlių bei amatininkų įsikūrimą. Dėka grafo Juzefo Tiškevičiaus čia buvo atidarytas vinių fabrikas, kurio gaminiai turėjo labai didelę paklausą. Buvo pradėti ir statyti ir namai, kuriuose apgyvendinti geležinkelio darbuotojai bei konduktoriai. Net ir pirmoji gatvė čia yra Konduktorių gatvė. Nuo 1850 iki 1939 metų Lentvario apylinkės ir dvaras priklausė grafui Juzefui Tiškevičiui, kuris 1855-65 metais čia pastatė anglų neogotikos stiliaus rūmus. 1891 metais dvarą paveldėjęs Vladislavas Tiškevičius rekonstravo rūmus ir pasitelkęs garsaus landšafto architekto Eduardo François André talentą įkūrė unikalų parką, kuris Lentvarį pavertė tikru kurortu. Bet apie viską iš eilės. Lentvario parkas, Lentvario miestelį Trakų rajono savivaldybėje iš tikrųjų yra unikalus savo verte, savo stiliumi, savo sukūrimo istorija. O svarbiausia tai, kad jis tai yra autentiškas kūrinys. Ypatingai, kai yra žinomas jo autorius ir dar jo sukūrimo aplinkybės, tai mes turim labai daug dedamųjų, kad galėtumėm kalbėti apie šitą parką. Jisai yra ne vienintelis Lietuvoj. Yra 4 parkai sukurti to paties autoriaus arba jo kolektyvo, tai Eduardo François André. Lietuvoje jisai dirbo su sunumi René André, nes jis buvo jau gana garbaus amžiaus. Ir Eduardas André buvo kraštovaizdžio architektas, jau jisai savo tą profesiją įvardinęs ir jau daug pasiekęs kraštovaizdžio architektas. Ir grafų Tiškevičių mastai, statybos, pokyčiai 19 amžiaus pačioj pabaigoj, jie domėjosi irgi aukščiausio lygio profesionalais. Tiek vietėsi architektus rūmų perstatymams, tiek domėjosi, kas gali sukurti sodą, parką, grožį aplink jų atnaujinamus rūmus. Tai šita pynė tokia santykių, jinai labai gražiai atsispindi ir konkrečiai Lentvario parke, bet Lentvario kūrime, tai yra Tiškevičių linija, grafų Tiškevičių, kurie 4 parkai, 4 dvarai ryškus sukurti, kur dalyvavo Eduardas André, tai yra Palangos parkas prie jūros, Birutės parkų dabar vadinamas ir prie Vilniaus 3 parkai, Trakų Vokės parkas, Lentvario parkas ir Užutrakio parkas.
Lentvario mieste, galbūt to parko atsiradimo istorija, kuo ypatinga. Vladislavas Tiškevičius buvo plataus masto žmogus, jisai matė visą tą Lentvario miestelio augimo potencialą, bet pats Lentvaris tai buvo pakankamai gamtiška teritorija, prie labai vaizdinga, kalvota prie ežero. Ir jisai šitą vietovę vystė daugiau kaip kurortinę, nors jinai turėjo ir pramoninio prado. Kalbam apie Lentvarį, jisai turbūt traktavo ne kaip siaurą privatų kažkokį tai ten interesą, bet jis matė jo visumą. O visumą sudaro ne tik lopinėlis, kur kūrė jau patį tą grožį, bet sudaro vaizdai, pastatai, visa ta harmonija ir be abejo pagrindiniai gamtiniai duomenys, ant ko atsistoja tas parkas. Tai yra didelis ežeras, tvenkiniai, kuriuos dar reikia tobulinti, upelis jungiantis praktiškai parkas, įsikūrė tarsi saloje arba nu, bent jau pusėtelį, nes jeigu vandens sistemą jo nagrinėtumėm, tai iš tikrųjų jisai jį apjuosė. Ta gamta buvo panaudota labai labai meistriškai. Tai pagrindiniai Eduardo Andrė turbūt principas, jeigu taip jį vienu sakiniu apibūdint, jo stilistika, tai jisai yra mišraus stiliaus sekėjas arba netgi kūrėjas. Eduardas François André harmonijos siekė derindamas skirtingą stilistiką, griežtų geometrinių figūrų sodus su į natūralią gamtą panašiais parkais. Prie dvaro jis suprojektavo sodą, kuris pasižymėjo griežtesnėmis geometrinėmis formomis ir puikiai derėjo su dvaro pastatu. Jisai palaipsniui iš tos pakankamai geometrinės aiškiai suvokiamos sustruktūruotos dalies, kurioje daug dekoro, vazų, elementų, architektūrinių skulptūrų, gėlynų ryškių, pereina į gamtiškesnę dalį palaipsniui, kurioje atsiranda uolynai, atsiranda vandens kaskados, ten jau gėlių nebedėliojam, ten krūmai, medžiai, paprastai dėliodavo trijų ardų, reiškia žemesnis, aukštesnis ir jau aukšti medžiai, medžių grupės, pavieniai medžiai. Žmogaus sukomponuota, bet jinai artėja prie to, ką mes vadinam peizažiniu arba kartais angliškuoju parku, bet jis turi savo mastelį, savo principus, įterpiant kažkur architektūrinių elementų, jeigu reikia, ar koloną, ar tai pavėsinę. Ir galų gale jau ta žmogaus sukurta peizažinė dalis, jinai pereina į visiškai natūralią gamtą. Ir parkas yra daugiau negu gamta, bet ir daugiau negu architektūra, reiškia, tas kraštovaizdžio architektūros kūriniai, jie tuom ir ypatingi, bet jie yra meno kūriniai dar. Dvaro parko autentiškumą liudija ne tik išlikusios detalės, bet ir dokumentai. Tai yra išlikę dokumentai, brėžiniai, kurie liudija, kaip jis buvo sukurtas. Tai būtent Lentvaris ir Palanga iš Lietuvoje esančių parkų turi tą dokumentaciją. Ir Lentvario tas brėžinys, kuris buvo rastas Versalio mokykloje, dabar jisai saugomas archyvuose. Ir aišku, kad brėžinys yra brėžinys, jisai nebūtinai turi būti labai labai tiksliai įgyvendinamas, įgyvendinant gali būti kažkokių pakeitimų. Prieiname prie įdomiausias dalies. Ar žinojote, jog atvykę į Lentvario dvaro parką galite pasivaikščioti ir po Šveicariją, ir po prancūzišką rivjerą? Šiame parke, grafų Tiškevičių pageidavimu, buvo sukurtos net trys skirtingos parko zonos – centrinė, reprezentacinė dalis prie dvaro, kalvotoji dalis su grotomis Šveicarija ir parko dalis prie ežero, vadinama prancūziška rivjera. Vat ta ryški geometrinė dalis prie rūmų, kuri pereina akmeniniais laiptais į vieną pusę į ežero pusę, o į kitą į parko gilumą, kuris yra labai išraiškingas savo reliefų, yra daug vandens kaskadų, dirbtinių grotų ir ta dalis vadinasi Šveicarija. Grafienė Marija Kristina Liubomirska Tiškevičienė labai mėgo keliauti, o ypač po Šveicariją.
ji norėjo bent dalelį kalnuoto peizažo turėti ir savo parke. Šita istorija apie pačios Tiškevičienės reiškia norus ir tuo metu madingas tendencijas, jos tarsi labai gražiai susijungia. Tai yra užsakovo noras ir architektas, kraštovaizdžio architektas pasiūlo sprendinius. Kitas dalykas, kad labai buvo dėkinga situacija, reljefas, upelis natūralus, jį reikėjo sudėlioti ir padaryti prieimus, tiltelius, kaskadas paryškinti, kažkur patvenkti, kažkur paleisti, kad būtų didesnė emocija, kad būtų įspūdis. Landšafto kūrime 19 amžiuje imamas naudoti betonas, tai buvo naujas žingsnis landšafto formavime. Iš jo būdavo formuojamos kalvos, akmenys, grotos. Betonas buvo pakankamai armuotas betonas su tinkleliu, reiškia, jisai buvo pakankamai nauja medžiaga Europoje, pasaulyje tuo metu. Ir jinai darė tam tikras irgi, visi pritaikydavo ją kažkaip savo kūrybiškai. Jinai buvo kaip toks skulptūrinis, tarsi irgi priemonė skulptūrinė. Ir dėl to, va šitų grotos, jos komponuojamos iš akmenų, riedulių, kurios randa, ir kartu panaudojant va tą betono plastiką. Plus lentvario va toj gamtiniai daly ir kitose galima rasti imitacijų. Kelmo imitacija, šakos imitacija. Eduardas François André, kurdamas šveicariškąją lentvario parko dalį, įvedė specialius kodus, ženklus, į kuriuos atkreipus dėmesį, galima parke patirti stipresnių įspūdžių. Atkreipkime dėmesį į vietas, kur yra, pavyzdžiui, pastatyti akmeniniai suoleliai. Nu, tai tiesiog galbūt dabar išlikę bus akmeninės tokie. Iškart matos, lyg eina akmenų sienutė ir kažkur lyg galima atsisėsti. Tai buvo irgi tas būdinga, kaip sukurti vietą, sustoti, šiek tiek pailsėti ir ten jau stebėkime vaizdą. Būtent ta Šveicarijos dalis, jinai teikia labai labai daug emocijos, kada joje jinai pati stipriausia, jeigu muzikiniais terminais, man čia turbūt kulminacija yra, kada joje patiri koncentruotai daug. Trečioji parko dalis prancūziškoji, esanti arčiau ežero pakrantės ir primenanti prancūzišką landšaftą panašų į rivjerą. Išlikusios kelios detalės liudija, kad kažkada čia buvo viena pirmųjų kavinių Lietuvoje – Café Riviera, iš kurios kurorto svečiai grožėdavosi parko rūmais. Nuo tos rivjeros pakrantės, vadinamos rivjeros, atsiverdavo rūmai visiškai kaip paveikslas. Jisai nebuvo nei medžiai suaugę taip stipriai ir tokia sąsaja iš skirtingų pusių ežero dvaro pojūtį. Gyvi liudininkai iš lūpų į lūpas perdavė prisiminimus apie buvusias lentvario kurorto pramogas ir nuostabų laiką, kurį svečiai atvykdavo praleisti čia ne tik iš Lietuvos, bet ir iš Lenkijos bei Rusijos. Buvo grojantis plaustas. Nes ant vandens labai gerai sklinda muzika, ne, garsas gerai sklinda. Tai turbūt tą irgi išnaudojo, tai išplaukdavo muzikantai valtelėje ar kažkokiam plauste ir jie grodavo ir tie visi nuo kranto žmonės girdėdavo. Tiškevičių dukros prisiminimuose, kuriuos galima laikyti istoriniu šaltiniu, galima rasti pasakojimų, kaip geležinkelių iš Varšuvos į Peterburgą vykstančios artistų ir muzikantų trupės sustodavo lentvaryje. Čia koncertuodavo ir sutraukdavo būrius poilsiautojų. Iki šiol neatskleista daugybė parko kūrimo ir gyvavimo istorijų, kurios turi ir turės didelės įtakos lentvario miesto vystymuisi. Tačiau 2008 metais paslapčių šydas buvo šiek tiek atvertas. Grupė mokslininkų, kraštovaizdžio architektė Vaiva Deveikienė, inžinierius miškininkas Steponas Deveikis, architektė Giedrė Čepunytė, istorikas Dainius Labeckis, projekto vadovė Daina Ferguson ir projektavimo rangovai UAB Senojo miesto architektai atliko rūmų ir dalies ansamblio tyrimus. Užfiksavom vietas, kurias verta būtų patyrinėti, nes brėžinyje mes matom, ten, pavyzdžiui, baliustradą, matom kažkokį tai takelį, kažkokią sienutę. Ar jinai buvo įgyvendinta, mes nežinom, nu, čia turim labai nedaug medžiagos. Ir iš tikrųjų šurfai patvirtino, tie archeologiniai nedideli kasimai patvirtino, netgi atskleidė dar daugiau, negu galėjom tikėti.
mokslininkams parkas kelia daugiau klausimų nei atsakymų. Ar verta atkurti taip, kaip buvo? O gal verta saugoti tai, kas išliko iki dabar? Tujos buvo susodintos tame parteryje su tikslu, kad jos bus maži akcentiniai rutuliukai, nu, arba piramidės. Iš tikrųjų, niekas jų neplanavo ir nebūtų laikę. Bet kadangi po antro pasaulinio karo jis jau atėjus visai kitai santvarkai ir galbūt sampratai įsigalėjus, niekas nelietė tų tujų. Jos augo, mes darėm, ten irgi buvo ir dendrologinius kai kurios tyrimus. Čia turi būti atvira erdvė su geometriniais elementais priešais rūmus ir kontrastuoti su parku ir ežero pakrantė. Mokslininkai sako, kad svarbiausia restauruojant parką rasti kūrybinį balansą tarp buvusio ir esamo kintančio parko. Lentvaris gali tapti ypatingu miesteliu, jeigu jisai puoselės savo tą turtą, nes jisai turi net ir tą kurortinį potencialą, kurį labai prarado. Šalia gimsta ir restauruojama Trakų Vokės parkas restauruojamas, Žutrakis jau vis naujai atsiveria. Tai Lentvaris kaip svarbus karoliukas tarp Trakų Vokės ir Užutrakio galėtų būti irgi visiškai naujai. Ne visiškai naujai, bet ta prasme naujas požiūris, bet išsaugotas pagrindinės jo vertybės. Grafų Tiškevičių šeima padovanojo šiam miestui ne tik dvarą ir parką, bet ir neoromantinio stiliaus įspūdingą, masyvę, raudonai tviskančią bažnyčią. Bažnyčios statybas pradėjo grafas Juzefas Tiškevičius, kuriam 19 amžiaus viduryje priklausė Lentvario dvaras. Liudijama, jog Italijos kultūra bei menas buvo itin artima didiko estetikai, tad nenuostabu, kad bažnyčios architektūriniu pavyzdžiu ir įkvėpimu tapo Milane, nuo 15 amžiaus stovinti Santa Maria della Grazia bažnyčia ir mislingui Leonardo da Vinci freska paskutinė vakarienė. Keliaujant po Lentvarį kviečiu aplankyti vieną unikaliausių ir įspūdingiausių 20 amžiaus monumentaliosios tapybos pavyzdžių Lietuvoje – Lentvario Viešpaties apreiškimo švenčiausiai mergeliai Marijai bažnyčia. Ši bažnyčia garsėja savo dekoru, beveik visas jos sienas puošia nuostabios freskos ir grafito dekoracijos. Grafitas tai yra ypatinga sienų tapybos technika, kuomet yra dedami keli sluoksniai tinko, ant viršutinio sluoksnio yra išraižamas piešinys ir tuomet po truputėlį nuskutinėjant tinką pradeda atsiverinėti visos tenai slypinčios spalvos. Būtent tokia technika leidžia kūriniui tapti ilgaamžiu ir labai panašiu į Bizantijos laikais buvusios populiarias mozaikas. Beje, Lietuvoje grafito technika yra panaudota tik dviejose bažnyčiose, tai šioje ir Perlojos bažnyčioje esančioje netoli Varėnos. Šioje bažnyčioje ilsisi grafo Juzefo Tiškevičiaus paveldėtojo Vladislavo Tiškevičiaus, kuris ir baigė šios bažnyčios statybas palaikai. Šeimai įrengtoje kriptoje ilsisi tik grafas Vladislavas Tiškevičius. Antras pasaulinis karas pasuko šeimos gyvenimą visai kita, nei buvo planuojama vaga. Leidžiasi į grafų Tiškevičių kriptą. Čia yra skirtos vietos šešiems žmonėms palaidoti, bet kol kas yra tik tai grafo Vladislavo Tiškevičiaus palaikai, kuris mirė 1936 metais. 19 amžiaus pabaigoje grafas Juzefas Tiškevičius ir Lentvario apylinkių gyventojai valdžios prašė leidimo statyti bažnyčią. Mat tikintiesiems į pamaldas tekdavė važiuoti į mažiausiai 10 km nutolusias gyvenvietės. Kai 1905 metais pagaliau leidimas buvo išduotas, Lentvario tikintieji per 10 dienų pastatė medinį baraką, kuriame laikinai imta laikyti šventas mišes. Lentvario Viešpaties apreiškimo švenčiausiai mergeliai Marijai bažnyčia buvo suprojektuota grafienės Tiškevičienės dovanotame žemės sklype. Kaip būdinga neoromantiniai architektūrai, Lentvario bažnyčia pasižymi masyvumu, pusapskritėmis arkomis ir langais. Nesunku suprasti, kodėl buvo pasirinkta bažnyčia statyti būtent Milane stovinčios bažnyčios pavyzdžių. Mat grafas, vengdamas caro valdžios priespaudos, keletą metų gyveno šiame šiaurės Italijos mieste ir susižavėjo šią bažnyčią bei Leonardo da Vinčio 1497 metais nutapytą freską Paskutinė vakarienė.
Juzefas Tiškevičius šį italų meistrą laikė asmenybės ir dailininko idealu. Grafų Tiškevičių užsakymu Lentvario bažnyčią suprojektavo italų architektas Orsiono Bondži. Bažnyčios vidus atima žadą. Beveik visas sienas dengia religinį turinį bei simbolius perteikiančios freskos ir grafito dekoracijos papildytos švento rašto ir maldų ištraukomis lotynų kalba. Kad visi būtume viena, byloja užrašas šalia Šventojo Petro, kuris atliepia šių dienų bažnyčios esmę. Bažnyčios kolonos yra iškaltos iš vietinėse apylinkėse rastų akmenų, vienos jų ištisinės, kitos sudurtos, o pagrindinį bažnyčios altorių puošia 17 amžiuje sukurta popiežiaus Pijaus VI dovana – nukryžiuotojo skulptūra. Šioje bažnyčioje dekoravimo darbai vyko 1942 metais, tad antrojo pasaulinio karo metu čia dirbo menininkai vadovaujami Jurgio Hopeno. Nuo to laiko bažnyčioje niekas nebuvo renovuota. Ranką prie širdies pridėjusi galiu pasakyti, kad nesu buvusi gražesnėje bažnyčioje Lietuvoje. Lentvaris nenustoja stebinti. Tiek daug vietos čia skiriama kultūrai. Persikelkime į šiuos laikus ir pasižvalgykime, koks šių dienų lentvariškių gyvenimas. Keliaujame į sovietmečių buvusį kino teatrą, kuris ilgus metus stovėjo apleistas ir visų užmirštas. Išdraskyti langai ir išvartyti baldai bylojo apie buvusį aktyvų gyvenimą. Šiandien čia erdvus, nauji ir modernus Lentvario kultūros rūmai. Ir vos susukus juos, vėl susidurėme su grafų Tiškevičių pėdsakais. Lentvario kultūros rūmuose yra nuostabi paroda. Jeigu tik tai pro šalį važiuosite, tai tikrai labai verta sustoti ir aplankyti. Ši paroda yra apie Tiškevičių lobius Lentvaryje. Ir visos nuotraukos, kurios čia yra, jos yra iš įvairiausių Lietuvos muziejų ir archyvų surinktos. Šioje parodoje yra labai nemažai nuotraukų iš Kretingos muziejaus ir būtent šioje nuotraukoje yra visa Tiškevičių šeima. Štai taip 1915-18 metais atrodė geležinkelio stotis, prie kurios mes visai neseniai buvom. Ir aš žiūriu ir galvoju, aš net nežinau, kaip gražiau, o gal tada man ir gražiau net atrodė. Tokia tikrai labai įspūdinga. Labiausiai atsinaujinę kultūros namai didžiuojasi nauja sale. Daugelis vietinių gyventojų tikrai puikiai pamena seną kino teatrą, į kurį ne vienas keliaudavo žiūrėti filmų, vėliau čia buvo ir jaunimo centras, na, o dabar visa erdvė yra renovuota ir čia yra multifunkcinė didžiulė salė, kurioje galite ir kino žiūrėti, ir koncertus įvairius stebėti. Tai tikrai, na, norisi tik tai pasidžiaugti, kad Lentvaryje yra šitiek daug erdvės kultūrai. Lentvario kultūros rūmai ir biblioteka yra po vienu stogu. Štai čia buvo kino teatras, na, o čia buvo klubas ir šokių salė, kur tikrai ne vienas lentvariškis ateidavo čia gerai išsišokti. Na, o po rekonstrukcijos čia atsirado biblioteka, kuri yra labai moderni, labai graži ir aš labai mėgstu bibliotekas, todėl nieko nelaukusi kviečiu kartu su manimi ją ir apžiūrėti. Lentvario bibliotekoje šiuo metu yra tuščia ir ji veikia tik be kontakčių būdu, bet po karantino čia tikrai nebejoju bus pilna žmonių. Beje, biblioteka yra pritaikyta ir žmonėms su negale. Čia jie gali drąsiai keliauti ir netgi turėti savo darbo vietą. Visų pirma, užsukime į skaityklą. Ši salė yra periodinių leidinių skaitykla ir čia galite skaityti įvairiausius žurnalus, laikraščius. Viską, kas yra išleidžiama Lietuvoje, galima čia ateiti ir pavartyti. O šiuose stalčiuose galima rasti ir visokių CD ir DVD. Man tai kažkaip vaizdas iš karto priminė, kaip vaikystėje aš eidavau į kasečių nuomos punktą. Visa tai, kas yra skaitykloje, galima pasiimti ir į namus. Pasiemat, pasižiūrit filmą ir parnešat atgal. Dabar esu suaugusiųjų erdvėje, kur viskas yra tikrai labai patogu, labai erdvu. Galima pasiimti knygą, atsisėsti ir paskaityti čia vietoje, galima išsinešti į namus. O galima pakilti į antrą aukštą ir susirasti savo darbo vietą.
Lentvariški, ar visi žinote, kad turite šitokią puikią erdvę savo mieste? Čia yra puikia erdvė ne tik paskaityti knygas, bet ir puiki darbo erdvė. Yra daug kompiuterių, kur galima ateiti ir dirbti, ir pasimokyti, atsispausdinti ką nors pavyzdžiui. Lentvario bibliotekoje šiuo metu veikia net 6 parodos ir viena jų yra skirta Marijos Gimbutienės 100 metų jubiliejui. Beje, visos parodos yra perkeltos į virtualią erdvę, tai visas jas galite drąsiai pamatyti. Lentvario bibliotekoje šiuo metu veikia knygų paroda sausio 13-ąją atminti ir jau 4-oji Vilniaus žydų bendruomenės paroda Vasaros spalvos, kurios autoriai neprofesionalūs menininkai dailininko Raimundo Savicko mokiniai. Lentvario biblioteka laimėjo projektą Blykstė 2020 ir šiuo metu čia veikia paroda, kuri vadinasi Senolių kupora atidarius. Tai kviečiu pamatyti. Bibliotekoje ras veiklos ir mažieji. Čia ne tik veikia vaikiškų knygelių parodos, bet ir įrengta puiki žaidimo erdvė. Lentvario biblioteka yra pripažinta esanti draugiška autistiškiems vaikams, todėl būtent autistiški vaikai čia atvykę irgi turi savo priemonių, kuriomis gali žaisti, užsiimti ir taip praleisti savo laisvalaikį. Biblioteka didžiuojasi savitarnos terminalu ir saugojimo dėžėmis savarankiškam knygų grąžinimui. Dar viena puikia erdvė Lentvaryje kviečia turiningai ir sveikai leisti laiką. Lentvaris po truputį atkuria kurorto reputaciją. Ant ežero kranto, visai šalia buvusio grafų Tiškevičių restorano Riviera, poilsiautojų laukia sutvarkytas paplūdimys su įrengtomis sporto ir vaikų žaidimo aikštelėmis, patogiomis poilsiui zonomis, pasivaikščiojimo takais. O mes savo kelionę po Lentvarį pradėję nuo geležinkelio stoties ir vėl čia sugrįžtame, nes norime jums papasakoti, koks gyvenimas čia verda šiandien ir kviečiame jūs į meno kuratorių įkurtą Lokomotiv susitikimų erdvę. Susitikau Lauryną, kuris yra meno kuratorius Lokomotiv susitikimų kambaryje, taip? Taip. Tai keliausime dabar pasižiūrėti, kas ten yra viduje. Visa šitas susitikimų kambarys yra būtent geležinkelio stoties pastate. Ir ten tikrai tikiu yra labai gražių dalykų. Čia yra irgi pirmasis darbas, kurį galima sutikti, ar ne? Čia nuo jūsų kūrinys. Va, galima nusimot. Kaip atrodo, kad labai daug blakstienų būtų. Čia iš jūs primena kažkokį tokį, nežinau, man kokį nors gal pietų Italijos kažkokį balkonėlį. Net su tais kalbiniais vidui kabančiais. Lokomotiv – tai meno kuratorių Mildos Dainovskytės ir Laurynos Keisgėlos duetas šiuo metu veikiantis Lentvario mieste. Jų veikla aprėpia parodų, rezidencijų, meno edukacijų jaunai vietiniai bendruomeniai organizavimą bei susitikimais grįstą praktiką. 2019 metais ir pavadinimas yra sudarytas iš dviejų žodžių, tai yra loko, kuris reiškia vietos, vietinis ir motiv, čia jau anglų kalbos žodis kaip motyvas, tai iš esmės vietos motyvas. Ir taip pat ir siejasi su vieta loko, ja, traukinių lokomotyvo, nes esame Lentvario geležinkelio stoties antrame aukšte, tai taip keli sluoksniai yra tam pavadinime. Vienas iš siekių buvo iš tikrųjų naudojant šiuolaikinio meno įrankius, arba įrankius naudojant šiuolaikinio meno lauke, persvarstyti Lentvario kaip miestelio ir istoriją, ir įvaizdį, ir identitetą. Tai iš esmės visos parodos, kurias darim čia antri metai, yra susijęs su šita vieta, jos istorija, mitais, pasakojimais ir panašiai. Tai visų parodų, visko kaip ir yra šaknys čia. Tik tai daug yra svečių visokių, kurie ateina ir susitinka čia su savo darbais ar patys fiziškai. Lokomotiv pulsuoja aktyvus meninis gyvenimas. Rodos, kad kur be nuvyktume Lentvaryje, visi alsuoja vienu ritmu, analizuodami Lentvario istoriją, miesto patirtis ir savo patyrimus. Praeitais metais buvo dvi svarbiausios parodos, tai viena vadinosi Kurortas ir kiti 2090. Tai Kurortas iš esmės buvo paroda kalbanti apie istoriją Lentvario, bet ne apie objektyvę istoriją, bet kartu įtraukiant ir vietinių žmonių pasakojimus,
vietinės dendrologės tyrimus apie Lentvario dvaro parką bei vietinių žmonių istorijas ir nutikimus kažkokius čia aplinkui esančius. Tai iš esmės menininkai kurį laiką stebėjo aplinką ir arba dirbo su vietiniais žmonėmis, arba tiesiog būdavo apylinkėse ir paskui kūrė kūrinius susijusius su šita vieta. Tai buvo paroda, kuri orientuota buvo į praeitį ir labai stipriai susijusi su Vladislovo Tiškevičiaus dvaro istorija, kadangi jisai įkūrinėjo dvarą, čia buvo pats Lentvaris, iš pat pradžių buvo kaip kurortas planuojamas miestas, tik vėliau jis patapo industrinis. Tai ta paroda kurortas buvo kaip ir iki to industrinio miesto atsiradimo orientuota į tą laikotarpį. Kita paroda projektavo menininkų vizijas į ateitį. Kita paroda buvo 2090, tai iš esmės mes kvietėm menininkus atvirų kvietimu teikti pasiūlymus kūriniams, kurie svarstė galimas šio miestelio ateities trajektorijas, arba nuojautas, arba galimus scenarijus ir panašiai. Tai man atrodo, jeigu nesuklysiu, dalyvavo 14 menininkų šitoj erdvėje eksponavo kūrinius ir apačioj kaviniai, ir pačioj staty, ir ežero saloj, tai buvo išsiplėtus truputėje labiau paroda. Tai taip, tai iš tikrųjų buvo sunku pateikti tokias konkrečius spėjimus ateičiai, bet daug nuojautų gavom iš esmės iš menininkų, kaip galėtų atrodyti ta ateitis šito miestelio. Susitikimų kambarys turi ir reziduojančių menininkų. Šiuo metu galite susipažinti su nacionalinės premijos laureato, garsaus fotomenininko paroda. Praeitais 2020 metais buvo įdomu, kad mes dar net geriau supratom dėl visų apribojimų savo veikimo principą, nes iš esmės mes kaip susitikimų kambarys organizuodom renginius ir parodas, kuriuose susitikdavo labai skirtingos žmonių grupės. Nuo tos būdavo kuratoriai iš užsienio, kažkokį jaunimas iš Vilniaus arba akademikai iš kitų miestų, vietiniai, gyventojai, seniorai, Trakų rajono savivaldybės žmonės. Tai mes sujungdavom skirtingas demografinės, socialinės žmonių grupės, kurių šiais metais tiesiog negalim. Tai iš esmės mes kaip ir negalėjom daryti tą, ką ir žadėjom, ką norėjom daryti, ką planavom daryti. Tai šiuo metu, kadangi negalėjom pakviesti žmonių, tai pakvietėm menininkus pabūti šitoje erdvėje, tai pakvietėm Gintautą Trimaką pareziduoti kaip menininkui. Ir jisai čia sukūrė dviejų dalių parodą. Viena dalis yra iš nuotraukų, kurias jisai darė prieš 10 metų Lentvaryje būdamas ir fotografavo Lentvario dvaro parką. Kita dalis yra nuolatos auganti, tai jisai naudojo kamerą les fotografiją, tai yra fotografija be kameros. Tai iš esmės ta paroda yra nuolatos auganti, nes jisai padaro spastus šviesai, kuriuose jinai įsirašo ir išlieka be kameros pagalbos, tik tai šviesų jautrių medžiagų pagalba. Tai čia yra Gintauto kaip ir darbinis, bet kartu ir eksponavimo stalas, ant kurio jisai laikė darbus, kurie yra vis dar jautrus šviesai ir palikdavo juos keliom dienom, kad jie sugertų šviesos spindulius krentančius pro šiuos langus. Ir paskui tos darbus praplaudavo, užfiksuodavo ir jau kabindavo ant sienos. Tai iš esmės jie pirmiausiai atsidurdavo čia ir paskui nuo stalo ant sienos. Tai čia yra Gintauto Trimako nuotraukas darytos lygiai prieš 10 metų Lentvario dvaro parke. Tai jos yra taip išeksponuotos, kad jas galima būtų patiems žiūrovams pravartyti kaip kokį albumą. Kas yra visai keista, kad ne taip ir pasikeitas tas parkas. Kaip ir 19 amžiuje, taip ir šiandien Lentvario geležinkelis išlieka vienu svarbiausių Lentvario susisiekimo mazgų. Ar žinojote, kad per vieną dieną pro šią stotį pralekė virš 200 traukinių? Šiandien geležinkelis nepraranda savo reikšmės, jis atsinaujina ir visai netrukus miestas galės džiaugtis patogesniu susisiekimu. Šiek tiek jaučiamės
prisidėsintis prie Lentvario istorijos. Tai kad pirmą kartą ne tik Lentvario, bet aplamai Lietuvoje bus tunelis įrengtas nepertraukiant traukinių eismą. Ne tik pasiūlėm panaudoti technologiją, kuri dar nebuvo naudota Lietuvoje, bet ir pavyko sutaupyti biudžeto pinigų apie 1 milijoną eurų ir sutrumpinti laiką nuo 12 mėnesių darbų iki 9 mėnesių. Geroji žinia ta, kad traukinių eismas ir vykdant rekonstrukcijos darbus nebus nutrauktas. Pagal geležinkelių paskaičiavimus, traukinių eismo sustabdymas vienai dienai kainuoja apie 1 milijoną eurų, būtent šitoj pervažai. Per dieną šitą pervažą arba šitą geležinkelio liniją pravažiuoja iki 200 traukinių, o pačią pervažą kerta apie 7000 automobilių kiekvieną dieną. Kaip pasikeis Lentvario geležinkelis po rekonstrukcijos? Po rekonstrukcijos geležinkelių bėgių skaičius liks tas pats, bus ten panaikintas vis viena atšaka, kuri buvo nenaudojama. Pagrindinai pasikeis automobilių kelių mazgas, atsiranda 2 žiedai automobilių. Tada iš Vilniaus kelias, valstybinės reikšmės rajoninis. Šitas žiedas, kuris yra dabartinėje situacijoje, tai jis atsiras 5 metrų gilį. Jis visas bus įrėmintas atraminėms sienom, lygiai taip pat ir šitas žiedas. Kas viskas bus tarp sienų, automobilis įvažiuos, nusileis žemyn ir tada pravažiavimas bus pro tunelį. Tai šiuo metu, dabar šitoje vietoje, mes turime įsirengę statybvietę, kurioje yra surinkamas tunelis pats. Tunelis iš šitos vietos bus įstumamas po geležinkelio pervažą ir atsiras būtent po šitoje vietoje. Lentvario tunelio įrengimo technologija yra unikali, dar nenaudota Baltijos šalyse. Pati tunelio įrengimo technologija įdomi tuo, jinai pirmą kartą Lietuvoje ir pirmą kartą po Baltijoje yra įrenginėjama, kad tunelis bus pats, jis šiuo metu yra konstruojamas, gaminamas kaip gaminys. Prieš bėgius mes šitoje vietoje turim įsirengę statybinę aikštelę, kuri yra minus 10 metrų gilyje. Čia yra parodyta tunelio konstrukcijos, 2. Tai principas yra toksai, kad pirma konstrukcija, kad jos bus paruoštos vienu metu, bet pradėjus stumti iš tos pusės tunelį po bėgiais, šitas įvažiuos iki šitos zonos. Tada šitą tunelį pastumsim į jo vietą ir prijungsim ir kartu būdą stumsim į pabaigos. Tunelio priekis yra toks nusmailintas, kad jis galėtų į gruntą įlysti. Čia yra visur esamas gruntas. Ir vat yra traukiniai ir bėgiai už. Viršui važiuos traukiniai, papačiai važiuos tunelis, gelžbetoninė konstrukcija. Specialių domkratų pagalbą įstuminėsim į gruntą, įstuminėsim gelžbetoninę konstrukciją. Iš vidaus šalinsim mechanizmais gruntą, iš pačio tunelio vidaus. Ir taip po truputį, planas yra per mėnesį laiko, tas tunelis įvažiuos į savo projektinę padėtį. Tai pagrindai ten pakeitimai yra. Atsiras dar papildomą aikštelę automobiliam privažiuoti prie pat esamos tunelinės perėjos pėstiesiam prie pat geležinkelio, kas tikrai patogins žmonėm susiekimą su pačia geležinkelio stotim. Po rekonstrukcijos nebebus problemų žmonėm gaišti laiko prie pervažos, važiuojant į prekybos centrus, į Lentvarį esančius, į mokyklas, į darželius kitoj pusėje, čia žmonės skirtingose pusėse gyvena. Čia bus ir autobusam atvažiavimas įrengtas, ir automobilių stojimo aikštelė, tam, kad žmonės galėtų atvažiavę palikti automobilius, persėsti traukinį ir išvažiuoti, daleiskim, į Vilniaus pusę arba į Trakų pusę. Europoje tai nėra naujiena. Tokia tunelių konstravimo technologija jau naudojama. Mes šitą technologiją atsivežėm iš Italijos. Bendravom su 2 italų kompanijom, kurios tą technologiją daro. Tos filmukus, kur mes matom, labai populiarus yra Lietuvoje, žiūrėti YouTube, kaip įrenginėja kažkur užsienį, Olandiją, ar Italijoje, tunelius, kaip ir ten per vieną naktį viską padaro. Tai principė ten yra technologija labai panaši, ką mes čia pritaikysim, tiesiog kad mūsų pats tunelio įrengimas nebus per vieną parą, jis bus per mėnesį laiko, vien dėl tos priežasties, kad nėra nutraukiamas traukinių eismas. Aš kaip minėjau prieš tai, jeigu eismą nutraukti, 1 milijonas eurų geležinkeliam kainuoja. Kad to išvengti, mes papildomų kaštų nuo to, kaip rangovas nepatiriam, biudžetas valstybė nuo to tik sutaupo pinigus iš principo, tai tas užtruks ilgiau negu apie mėnesį tie darbai. O paskui tik tais liks apdailiniai darbai, sakė, aplinkui, įrengti dangas ir jau tada pabaiga. Atsisveikinu su jumis iš dar vieno nuostabiai gražaus Lietuvos miesto. Galiu tik tai paraginti jus kuo daugiau keliauti po Lietuvą, domėtis viskuo, ką mes turime ir žinoma nepamiršti kitą šeštadienį kartu su manimi keliauti į dar vieną Lietuvos miestą.
Ir primenu, kad visas mūsų laidas galite žiūrėti tv.lrytas.lt mediatekoje. Simet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.